Sveiki, gyvi mėly bičiuliai, sveiki atvykę į Pasvalio pieno žvaigždžių areną. Čia šiandien BCFLKL čempionato rungtynės tarp turnyro lentelės kaimynių ir tai reiškia, kad mūsų laukia tikrai intriguojanti dvikova. Pieno žvaigždės šeštoje vietoje su 10 pergalių per 26 sužaistus mačius. Alytaus Dzūkija, kuris svečiuojasi šiandien Šiaurės Lietuvoje, yra surinkusi 9 pergalės ir patyrusi 17 pralaimėjimų, žengia 7 vietoje. Taigi Dzūkai šiandien, jeigu iškovotų trečią pergalę iš eilės LKL pirmenybėse, jie kilstelėtų ir aplenktų turnyro lentelėje šiandieninius šeimininkus Pasvalio pieno žvaigždes. Dzūkijos nuotaika tikrai puiki, kaip ir minėjau, 2 pergalės iš eilės, vienoje iš tų rungtynių pavyko sutriuškinti netgi Panevėžio Lietkabelio ekipą 98-73. Prieš porą dienų vykusios rungtynės su Vytautu buvo gerokai atkaklesnės, bet pergalė vis dėlto iškovota 3 taškų skirtumų. Pieno žvaigždė savo ruoštų paskutinėse rungtynėse prieš lygiai savaitę LKL rungtynėse, BCFLKL rungtynėse įveikė Kėdainių Nevėžio krepšininkus. Na, tačiau buvo ir dar geresnių emocijų Pasvalio ekipos stovykloje. Šios savaitės viduryje buvo sužaistos atsakomosios BBL čempionato pusfinalio rungtynės. Pasvaliečiai iškovojo antrą pergalę iš 2 galimų ir eliminavo iš kovos dėl čempionų titulo Šiaulių ekipą. Pati Pasvalio komanda Gedimino Petrausko kariauna dėl BBL čempionų vardo kovos jau kito mėnesio pradžioje. Na, yra nuostolių šiandien abiejose ekipose, starto penketai jau pasiruošę kovai. Paulius Petrilevičius, rezultatyviausias Dzūkijos krepšininkas ir naudingiausias Dzūkijos krepšininkas, šiandien praleidžia rungtynes, vakar šventė savo 27-ąjį gimtadienį. Šeimininkų gretose nėra kapitono Stepo Babrausko, trūkęs raumuo Babrauskui ir jį šiose rungtynėse kapitono pareigose keičia Osvaldas Olisevičius. Rungtynės pradedantis starto penkete, dabar gauna perdavimą Osvaldas Olisevičius ir pirmieji rungtynių taškai priklauso Pasvalio pieno žvaigždėms. Kartu su Olisevičiumi starto penkete Džeihensas Maniga, Trevonas Jūzas, Nikita Balašovas ir Arturas Ausėjas, Viečeslavas Bobrovas, komandos lyderis ir vienas naudingiausių čempionato krepšininkų rungtynės pradedant atsarginių žaidėjų suolo. Alitiškų gretose starto penkete Perišas Peti, Čarlzas Kalisonas, Anatolijus Kaširovas, Alanas Vigincas ir pirmuosius taškus pelnės Gediminas Žalalis. Švieslentė neveikia, matome Pasvalio arenoje, Pasvalio pieno žvaigždžių arenoje. Kol kas skaičių, būtent rezultato nėra. Laikas tiksi, viskas gerai, virš krepšių esantis laikrodžiai atrodo irgi veikia gerai, tačiau problemos. Problemos buvo su pagrindinė švieslente, dabar jos išspręstos ir Dzūkija atakuoja. Perišas Peti, tik tai 7-asias rungtynės Dzūkijos gretose žaidžiantis krepšininkas, jau yra tapęs vienu naudingiausiu komandoje, renka daugiau nei po 11 naudingumo balų vidutiniškai ir atkovoja šis nedidukas gana gynėjas beveik po 7 kamulius vidutiniškai. Džėjus Mariga pelno pirmuosius savo taškus, šviežiausias pasvaliečių pirkinys. Prieš geras porą savaičių jis pasirodė pieno žvaigždžių ekipoje. Dabar Alitiškių atsakymas, Alanas Vigincas bandė kovoti dėl atšokusio kamulio nesėkmingai. O dabar visiškai nesitiki perdavimo Osvaldas Olisevičius ir Trevonas Jūzas klysta.
Dzūkijos ataka. Ir čia kamuolys lieka šiai komandai, beje šioms rungtynėms teisėjauja Tomas Jasevičius, Martynas Gudas ir Ignas Davainis, rungtynių inspektorius Saulius Samulevičius. Kol kas nėra kam išmesti kamulio. Šiaip ne taip, Alna Viginsas surado Čelzas Kelisonas. Apsigina. Vis dėlto pieno žvaigždžių ekipa skuba į priekį. Trevonas Jūzas mato koridorių krepšio link, numeta į kraštą. Ir čia pražanga. Sausijas prie baudų metimų linijos. Vienas iš rezultatyviausių savo komandos krepšininkų po 12 ir 30 taško renka vidutiniškai. Rezultatyviausias yra Viačeslavas Bobrovas. 14 ir 20 taško vidutiniškai. Ir tai yra beje geriausias rezultatas visoje. Bet CFLKL lygoje kartu su juo tokiu pat rezultatyvumo vidurkiu gali pasigirti ir Utenos Juventus gynėjas Anthony Irelandas. Kalisonas pelnė lengvus taškus iš pokrepšio. 5-4 sužaidus beveik 3 minutes šių rungtynių pradžioje. Trevonas Jūzas labai ilgai kontroliuoja kamuolį, jo puikus perdavimas Nikitai Balašovui. Čia tipinis pick and rollas, kurį sužaidė Pasvalio pieno žvaigždės. Ir epizodas, kuris baigėsi labai gražių galingų dėjimų iš viršaus. Peripetį su kamuoliu nėra variantų ir 3 sekundės fiksuojamas Anatolijus Kašairovas. Laukė savosios progos po krepšiu, bet laukė, buvo priverstas laukti per nelygį ilgai. Perišas Petį įstrigo varžovų gynyboje. Balašovas traukėsi nuo jo Viginsas, labai protingas žaidimas gynyboje. O čia Maniga nepataiko iš toli, na, šiaip tikrai smagiai įsilėjo į kolektyvą Džeihensas Maniga. Žaidžia daug, po 28 minutės vidutiniškai ir pelno po beveik 11 taškų, atkovoja po 3 kamuolius, atlieka po 4 rezultatyvius perdavimus. Visą tai sudėjus turime 11 ir 30 naudingumo balo, bet 3 taškai nelabai kol kas krenta Pasvalio ekipos naujokui, tik 27% 3 taškių pataiko Maniga, nors meta dažnai, per rungtynės išmeta beveik po 5 tolimus metimus. Kalisonas, nutrauktas perdavimas Viginsui. Bet su kamuoliu liks Dzūkijos ekipa. Aloras Varakas yra šios komandos treneris, beje ne nuo sezono pradžios. Gražus perdavimas po krepšiu ir Gediminas Žalalis pelno taškus iš po krepšio. Pausėjas. Pats paprasčiausias metimas, nenuostabu, kad nepasiekia tikslo ir Dzūkija dabar jau gali išsiveržti į priekį. Viginsas. Priverstas atakuoti iš sunkios situacijos Viginsas, puiki. Buvo Osvaldo Lisevičiaus asmeninė gynyba. Jo, dabar jau pražanga aikštės viduryje, nenorint greitos atakos. M.
Martynas Varnas pasirodė pasvaliečių gretose, pirmasis keitimas, sėdasi pailsėti Arturas Ausėjas. Verliai dabar sužaidė Martynas Varnas. Trečioji komandinė pražanga Alytaus Dzūkijos ekipai. Baudų metimai dabar skiriami. Persistengė gynyboje Čelzas Kalisonas. Ir Trevonas Jūzas. Šiaip jau patikimas baudų metikas. 80,5% baudų pataiko Trevonas Jūzas. Beje, jis yra vienas geriausių visos lygos asistentų. Atlieka po 4,5 rezultatyvaus perdavimo. Kol kas baudas meta užtikrintai Hughes'as. Ir trečioji. Pataikyta 10-6, beveik įpusėjus pirmajam kėliniui. Spaudžia varžovus dabar pasvaliečiai ir Martynas Varnas pažeidžia taisyklės prieš Perišą Petį. Denisevičius pasirodo svečių komandoje. Jis yra geriausias savo komandos asistentas, atlikdamas beveik po 2,5 rezultatyvaus perdavimo. Hughes'as ginasi labai kibiai. Čia perdavimas arčiau krepšio. Kašyrovas įstrigo. Įstrigo Anatolijus Kašyrovas. Varnas. Tvarkinga greita ataka ir čia turime pirmąją šių rungtynių minutės pertraukėlę. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega ir galių širdis, žaidėjų akis. BetSafe, lažybos, kazino. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza – taikliausias pasirinkimas. Rule number two, you gotta stick with it. Change your soda. Klasiokai, negalės dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Grįžtame į Pasvalį, čia spurtavo prieš minutės pertraukėlę aikštės šeimininkai, 5-0, ta atkarpa tikrai nepatiko Dzūkijos treneriui Alarui Varakui ir jis paprašė minutės pertraukėlės. Paulius Danisevičius pradeda naują Dzūkijos puolimą. Sustabdytas Danisevičiaus perdavimas. Vėl išmuša kamuolį Pasvalio pieno žvaigždžių krepšininkai. Kol kas vis dar žaidžiantis be Viačeslavo Bobrovo. Toks Gedimino Petrausko sprendimas.
savo lyderį rungtynių pradžioje palikti ant atsarginių žaidėjų suolo. Čia beviltiškas Anatolijaus Kaširovo metimas. Kamuolys net nelietė lanko, Trevonas Jūzas dabar su juo. Maniga. Olisevičius gali pacentruoti prieš Perišą Petį. Labai sėkmingai viską padarė, bet reikia Nikitos Balašovo pagalbos. Balašovas laiku atsidūrė reikiamoje vietoje ir 14-6. Aikštė šeimininkų naudai. Vigincas iš toli 3 taškai. Akimirka laisvės, kurią naudojasi Alnas Vigincas. Varnas bando atsakyti tuo pačiu ir viskas baigėsi sėkmingai. Kaširovas iš tolimos distancijos. Vigincas ima kamuolį po varžovų krepšių, bet Trevonas Jūzas jį plėšė jam tiesiog iš rankų. Jūzas. Atrodė jau susitvarkė su Mindaugu Sušinsku, bet tai padarė ne iki galo. Martynas Varnas, nenorėdamas didesnių problemų dėl varžovo atakos greičio, stabdo tą ataką pražangą. Na, pagaliau, Viečeslavas Bobrovas pasirodo šeimininkų gretose, kartu su juo ir Tomas Lekūnas. Savo polėjus pakeitė Gediminas Petrauskas. Jūzas pavagė kamuolį, bet ne pagal taisyklės ir tai jau penktoji komandinė pražanga. Aikštės šeimininkams Paulius Denisevičius stoja mesti baudų. Abi pataikė Denisevičius. 17-11. Trevonas Jūzas pradeda naują pieno žvaigždžių puolimą. Į kraštą numetimas Tomo Lekūno. Tritaškis skrieja po šalį. Denisevičius. Vėl kibi gynyba prieš Perišą Petį, tačiau Petį vis dėlto pargriovė Trevoną Jūzą, pargriovė pagal taisyklės teisėjų nuomonę ir pelno 2 taškus. Pirmuosius savo šiose rungtynėse Varnas, perdavimas Bobrovui ir pražanga dar prieš metimą, bet tai neturi jokios įtakos, nes ir Dzūkija jau viršyje komandinių pražangų limitą. Penktoji komandinė šiame kelnyje. Ir Viečeslavas Bobrovas stoja mesti baudų. Nikas Stilijano pasirodo aikštėje Dzūkijos ekipoje. Vienas iš rezultatyviausių komandos žaidėjų. Na, tik tai 6 rungtynes sužaidęs apskritai Dzūkijos ekipoje daug permainų. Sezono eigoje išvyko kai kurie krepšininkai, na, visų pirma norisi paminėti Alejandro Hernandesą, kuris buvo tikras komandos lyderis, jis persikėlė žaisti į Lenkiją. Keitinas Reinhardtas išvyko į Bosniją Hercegoviną, taigi buvo permainų Dzūkijos ekipoje ir Alnas Vigincas pasirodė visai neseniai, Perišas Petį. Čelzas Kalisonas taip pat ir Povilas Čiukinas, ne nuo sezono pradžios, atstovauja Dzūkijos ekipai. Dabar perdavimas būtent Povilui Čiukinui ir šis pataiko iš geros situacijos. Tomas Galeckas dabar jau jis organizuoja šeimininkų puolimą.
Bobrovas iš toli. Pataikyti tikrai galintis krepšininkas, bet toli gražu nėra snaiperis Viačeslavas Bobrovas. Pataiko šį sezoną beveik 39% tritaškių. Tikrai neblogas rezultatas. Neblogas rodiklis. Arturas Ausėjas grįžta. Šeimininkų gretose svečių komandoje pirmą kartą aikštėje Gediminas Navickas. Ne, atsiprašau, pirmą kartą aikštėje nėra Gedimino Navicko. Nika su Niku Striano sumaišiau. Sumaišiau šį krepšininką. Panašiai atrodo, barzdoti abudu vyrukai. Navickas vis dar ant suolo. Stilianu, na, jis geras metikas ir sukurta buvo proga nebloga šiam Kipro rinktinės krepšininkui. Čiukinas antrą kartą taip paprastai atakuoti jau nepavyksta. Lekūnas prasprūdo gražiai, bet pritrūko taiklaus metimo. Greitas krepšinis čia pasvalyje Stilianu. Vėl dominuoja gynyba, dabar geras šansas Mindaugui Sušinskui ir jis lygina rezultatą šiose rungtynėse. Ne, atsiprašau. Dvitaškis įskaitytas, o netolimas metimas vis dar minimali. Pasvaliečių persvara Lekūnas. Varnas prieš gerokai žemesnį varžovą nesugeba pataikyti. Ir dabar Paulius Danisevičius jau niekur nebeskubės. Paskutinė proga šiame kelinuke priklauso Alytaus Dzūkijos krepšininkams. Perdavimas Čiukinui, šis ne pagal taisyklės užsiėmė poziciją. Alkūnė pamojavo Paulius Čiukinas. Ir pieno žvaigždėms lieka labai nedaug laiko. Metimo pamatome šio kitokį metimą, bet aišku jis toli nuo tikslo. Taigi po pirmųjų 10 minučių pieno žvaigždės 18, Alytaus Dzūkija 17. Dabar trumpa pauzė. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akys. BetSafe. Lažybos. Kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating, reacting, it's all more intelligent. The new E-Class, we call it... Being awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Vaikučiai ir jų mamytės, tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Taigi tęsiame savo transliaciją iš Pasvalio, iš Pieno žvaigždžių arenos. Čia aikštė šeimininkai kaunasi su Alytaus Dzūkija, turnyro lentelės kaimynų akistata. Ir kaip ir prognozavau, kol kas atkaklus ir apylygis krepšinis. Na, buvo šiek tiek pabėgę aikštė šeimininkai, bet Dzūkija į kelnio pabaigą aplygino žaidimą ir beveik išlygino rezultatą. Per artiginasi Tomas Galeckas.
Žalalis aukštesnis už Mindaugą Varną, už Martyną Varną, atsiprašau, ir štai matome, naudojasi šio savo pranašamų Žalalis, išvesdamas į priekį svečių komandą. Danisevičius svagia kamulį ir gauna stogą iš neka aukštesnio iš save, už save Galecko. Greitas metimas greitoje atakoje nesėkmingas ir nusivylimo atodusis Pasvalio arenos tribūnose. Stilianų nieko nelaukdamas šauna iš toli. Dzūkijos legionierius kol kas nesugeba pataikyti ir Tomas Galeckas trūko nedaug. Dar viena pražanga, antroji komandinė aikštės šeimininkams. Maniga ir Jūzas grįžta į aikštę, pagrindinė startinė gynėjų porelė. Su jais aikštėje geriau sekėsi pasvaliečiams. Žiūrėsime, ar taip pat, kai tas pats kartosis ir antrajame kelinyje. Paulius Danisevičius prie baudų metimų linijos. Prieš tai sumetė abi dvi baudas. Ir trečią kartą neklysta mažiausias šių rungtynių dalyvis. Žemiausias galbūt reikėtų sakyti tiksliau. Čiausias Kelisonas grįžta Dzūkijos komandoje. Pasvaliečių gretose keitimų nėra. Trevonas Jūzas organizuoja komandos puolimą. Oi, gražus perdavimas, užsleptas perdavimas, bet Džeikinsas Maniga nepagavo kamulio. Kelisonas, dar du taškai. Na, įstrigė aikštės šeimininkai. 18-23. Maniga, labai netikslus metimas, bet kamuolys grįžta pačiam Maniga į rankas ir šį kartą jau daug lengvesnė situacija ir du lengvi taškai iš pokrepšio. Čiukinas stato užtvarą. Maniga vis dėlto vagia kamuolį iš varžovo, dar du taškai. Aš tai, ką ir sakiau, grįžta pagrindinė gynėjų pora ir pasvaliečių žaidimas turi atsigauti. Pasvaliečiai turi vėl bandyti įgyti iniciatyvą. Stilianų. Netaiklus vis dėlto metimas ir su kamuoliu aikštės šeimininkai. Pavelui Čiukinui įrašyta pražanga. 12. Nikita Balašovas grįžo pasvaliečių gretose, grįžo Dzūkijos ekipoje Perišas Petį. Gražus perdavimas, Maniga pabėga nuo savo oponento. 6 iš eilės šio legionieriaus iš Kanados taškai ir priekyje vėl pieno žvaigždės.
Peti pats meta, pats atkovoja kamuolį ir turės šiai atakai dar 14 sekundžių. Alytaus Dzūkija. Žalalis iš toli. Nepataikė Gediminas Žalalis. Maniga dar kartą žaidžia veržliai. Ir šį kartą išprovokuoja varžovo pražangą. Įma rungtynės į savo rankas. Džeikensas Maniga. Pirmoji netaikli. Pirmoji bauda. Antroji. Sėkmingesnė. Ir dviejų taškų pranašumą įgyja Pasvalio pieno žvaigždės. Kelisonas nepataiko, pats atkovoja kamuolį, atmeta Stilianu. Kelisonas sudvėjojo dėl metimo iš tolimos distancijos, tačiau pataiko iš vidutinio nuotolio, žengtelėjęs žingsnį į priekį, rezultatas lygus. Maniga iš neidėlio situacijos atakavo Džeikensas Maniga, bet na, jaučia žaidimą gerai. Šis kanadietis jaučia, kad jam sekasi neblogai, bet pritrūko taiklumo. Dabar minutės per traukėlę čia Pasvalyje. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. Įsigykite premium plovimą ir su ekstra klap kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Brandus, tirštas, sodraus skonio. O šis švelnus, lengvas, su gaivia rūgštele. Dvaro kefyras, skaniausia renkatės jūs. Grįžtame į Pasvalį. Dzūkija priekyje 27-25, 5 minutės sužaistos antrajame kelnyje. Ausėjas jokių galimybių pagalvoti apie metimą. Večeslavas Bobrovas centruoja, gražiai žaidžia. Večeslavas Bobrovas ir du taškai krepšyje. Prameta Dzūkija. Maniga kabina kamuolį labai gražiai, ne kitai Balašovui, bet pritrūksta iki gražaus alėjūpo. Peti. Ne, Kalisonas atakavo. Vėl greitina. Tarsi bandė greitinti ataką. Pasvaliečiai. Čia gražus pick and rollas. Bobrovas labai galingai kerta po krepšių.
ir nepaisydamas varžovų pastangų pelno dar du taškus. Grįžta keli žaidėjai abiejose komandose, šeimininkų gretose Olisevičius, svečių komandoje Viginsas. Čiukinas, na, netakuoja jis iš tokių situacijų. Labai sudėtingas metimas, nėra taškų. Ir Maniga. Pabėgęs į priekį didina pasvaliečių persvarą iki 4, 31-27. Gera gynyba veda prie gero polimo. Nu, Kelisonas dabar pataiko gana sudėtingą metimą, šiek tiek apramina šeimininkų aistruolio entuziazmą. Ausijas. Buvo jau prasiveržęs iš esmės Arturas Ausijas, bet sprūsta kamuolys legionieriui. Legionieriaus iš Latvijos rankų ir tenka pasvaliečiams grįžti atgal prie savojo krepšio. 2.50 iki didžiosios pertraukos. Atkaklios rungtynės tarp BCFLKL čempionato turnyro lentelės kaimynų. Įmetamas kamuolys Kašyrovui, šis kairė ranka ir du taškai. Bei rezultatas vėl lygus. Kam perdavimas? Komandos talismanui dabar perdavimą išrašė Arturas Ausijas. Na, šios rungtynės nelabai klostosi kolgos Ausijai. Ir nieko nustabaus, jeigu matome keitimą. Ignas Fiodorovas pirmą kartą pasirodo pieno žvaigždžių komandoje. Kašyrovas iš karto dvigubinama gynyba. Ir ketvirtoji komandinė pieno žvaigždžių pražanga. Na ir čia iš karto penktoji komandinė pražanga pieno žvaigždžių ekipai. Džekinsas Maniga pažeidė taisyklės, perišas petį prie baudų metimų linijos. Vieną baudą pataiko Dzūkijos legionierius. Maniga laisvas ir trys taškai. Gražiai sujudėjo kamuolys šioje pusiau greitoje pieno žvaigždžių atakoje. Ir Maniga tapęs tikrų lyderių savo komandoje. Jau 14 taškų pelnė žvaigždžių ekipos žaidėjas Ignui Fiodorovui nepavyksta pelnyti taškų greitoje atakoje. Viginsas. Dešinę ranką atakuoja Alnas Viginsas. Gal dėl to ir pritrūko tikslumo. Ir po to Petį pažeidė taisyklės trečioji, tik tai trečioji komandinė Aloro Varako treniruojamai komandai. Gediminas Žalalis grįžta
Dzūkijos komandoje. Trevonas Jūzas prieš Čelzą Kelsoną. Maniga labai greitai išmeta. Tritaškį. Ir tiesiog pašėlės. Pirmoje rungtynių pusėje Maniga, ypač įspūdingas jo benefisas būtent antrajame kelinuke. Ir pieno žvaigždės turi po antrojo Maniga tritaškio jau 5 taškų persvarą. Kaip tokioms rungtynėms visai apčiuopiama. Nikas Stilianų meta baudas. Trečiasis šio legionieriaus taškas. Ketvirtojo teks palaukti. Maniga, perdavimas Bobrovui. Šis prieš kelis varžovus, bet susitvarko. Su šia sudėtinga situacija Bobrovas minutės per traukėlę Pasvalyje. Tris kartus daugiau pieno, tris kartus daugiau baltymų. Pieno žvaigždžių graikiškas jogurtas. Vichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Įsigykite premium plovimą ir su Extra Club kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Galėjote pasigrožėti dar šokėjo pasirodymo akimirkomis, o čia Pasvalyje prie pabaigos. Artėja pirmoji rungtynių dalis, šiek tiek atitrūko nuo varžovo aikštės šeimininkai ir to kaltininkas svarbiausias yra Jakinsas Maniga, jau 17 taškų surinkęs krepšininkas, tai yra geriausias jo rezultatas per septintasis žaidžiamas BC FLKL rungtynės. Iki šiol geriausias pasirodymas buvo 13 taškų. Pražanga vis dėlto. Vis dėlto pražanga, Maniga. Antroji asmeninė ir viršytas limitas. Danisevičius stoja mesti baudų. Kol kas pataikė visas 4 Paulius Danisevičius. Ir tęsia savo sėkmingą seriją. Šešios iš šešių. Ir dar vieną minutės per traukėlę. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Įsigykite premium plovimą ir su Extra Club kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy.
Jūsų ekranuose mačio statistika. Pieno žvaigždės atakuoja šiek tiek taikliau iš abiejų distancijų ir iš tolimos ir iš artimos. Baudų metimai tiesa nelabai krenta aikštės šeimininkams. Kiti rodikliai, nežinau net ką čia išskirti, visi yra apylygiai ir iš esmės ir rungtynių rezultatas yra apylygis. Pasvaliečiai tiesa gali šiek tiek padidinti tą pranašumą. Paskutinės atakos teisė priklauso būtent aikštės šeimininkams, kurie pirmauja šiuo metu 4 taškais, 39-35. Spaudžia varžovus Dzūkija. Ausijas. Nėra variantų metimui Arturui Ausijai. Maniga pabėga nuo varžovų, kamuolys sprūsta iš lanko ir tuo viskas baigėsi. Pirmoje rungtynių pusėje atkaklios rungtynės tarp turnyro lentelės kaimynių baigėsi pirmoje rungtynių pusė po Pieno žvaigždės 39, Alytaus Dzūkija 35. Dabar didžioji pertrauka. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it... being awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Vienu labiausiai nuskambėjusių šio sezono BetSafe LKL čempionato įvykių tapo Arno Butkevičiaus ir Mindaugo Girdžiūno persikėlimas į Vilniaus Lietuvos rytą. Įspūdingą sportinę formą demonstruojančio krašto polėjo gyvenime šį sezoną padvelkė permainų vėjai. Niekada negali nuspėti turbūt, kas bus ateityje ir ypač, kai tiek daug permainų, tai tikrai nesitikėjau, nes visų pirma, tai turėjau kaip ir garantuotą kontraktą su Klaipėdos komanda, tai... Galvojau, kad būsiu iki sezono galo, žinot, kaip ir kiekvienas sezonas prasideda ir na, nesitikė, kad kažkokios įvyks permainas. Labai malonus kvietimas iš Dainiaus Adomaičio į rinktinę pirmą kartą, irgi kas buvo netikėta. Tai tikrai toks, kaip sakyti, įsimintinas sezonas. Tikėjus gal sakysiu to ažiotažo, nes, kaip sakyti, įsivaizdavau, kad tai bus... Pabrėžiama, kad klaipėdėtis palieka komandą, žinot, ir ilgametis labiau žaidėjas, tai tas ažiotažas, kaip sakyti, tikrai nebuvo netikėtas, o tų atgarsių tai tikrai irgi visokių susilaukiu. Ir buvo tų problemų Klaipėdos komandai tikrai ir tokia stagnacija tose problemuose, tai žinot, kažkiek tas išmuždavo šviežių ir be abejo Lietuvos rytas ilgą laikį kontraktą pasiūlė, kas irgi kaip profesionaliam krepšininkui nesimėto nei į kairę, nei į dešinį. Na, tai ta, dėl savo ateities tą sprendimą visą laiką nori turėti kažkokį užtikrintą ir tvirtą pagrindą. Jis buvo beprotiškai sunkus, žinot, o sakau, tas reakcijos, tai tie žmonės, kurie sukasi krepšinio pasaulyje, tai bent jau kiek su visais teko šnikėti, jie supranta ir turbūt būtų padarę lygiai tą patį. Bet iš kitos pusės suprantu ir žmonės, kurie žiūri į tai, kaip į sakykim, kažkokį tenai išdavystį, kaip vadina, ar kažką. Na, nieko nepadarys. Žinot, kiekvienas turi savo situaciją, savo nuomonę ir tikrai jie laisvi tą reikšti, o švilpimai ar plojimai, tai čia kiekvieno žmonaus asmenė nuomonė, žinot, ir aš to negaliu įtakoti.
daug laiko praleista Klaipėdos komandoje, daug išgyventa įvairios patirties ir vis tiek tas prisirišimas išlieka, kad ir kaip bebūtų, žinot, 5 metai, tai taip lengvai, kaip sakyti, neišsitrina ir visų pirma, bet nenori, kad niekas neišsitrintų, nes ta patirtis, kurią tu patyrėjai žaisdamas savo miesto komandoje, tai išlieka giliai širdy. Naujieji metai trečiajam pagal naudingumą BCF LKL krepšininkui prasidėjo neįtin gerai. Sausio pabaigoje netradiciniu 51 numeriu rungtyniaujančiam žaidėjui lūžo delnikaulis ir be krepšinio teko praleisti 1,5 mėnesio. Gyjimo laikotarpis praėjęs, dabar tokia atliekama reabilitacija, viskas pagal planą vyksta. Aišku, tokia, kaip sakyti, rankos trauma pirma, tai vėl kažkokia kitokia patirtis. Bet viskas lyg ir vyksta, kaip sakyti, savų laikų ir viskas vyksta gerai. Mano dievukas vis laik būdavo Vincas Karteris, žaidžiantis 15 numeriu, bet jau pirmais metais į sakalus atėjęs aš to numerio negalėjau gauti, nes kaip ir jauniausias jis neturi didelio pasirinkimo, tada neatsimenu, kažkas jau buvo jį užėmęs. Tai teko tada žaisti berods 10, į kitą komandą persikėliau vėl 15 užimtas. Galiausiai niekur aš jo negaudavau ir kažkaip priėjau tą sprendimą, kad tiesiog apkeisiu skaičius vietomis, tai tapau 51 pradėjau žaisti ir su laiku tas numeris toks kaip savas patapo, žinot, ir nereikia dėl jo su nieko peštis. Arnas pasižymi labai tvirtų charakterių ir užgrūdinto kovotojo savybėmis, kurios leidžia net beviltiškas situacijas paversti naudingomis komandai. Tiečia daugiau nuopelnas, jisai vis laik skatindavo kovoti iki galo, žinot, ir nesvarbu kaip seksis, ten, nu, gali vieną dieną ten nekrist metimai, sakykim, dar kažkas nesisekt, bet vis tiek tu turi atiduoti visą save ir kai tu atiduodi visą save, tai, kaip sakyti, ir pats po varžybų jautiesi, kad padarėjai viską, galbūt nesėkminga diena buvo tiek, bet ir, manau, mato, sakykim, žmonės, tai treneriai, tas tokį kaip ir prideda ir jiem galbūt kažkokio pasitikėjimo, kad jis žino, kad išeis žaidėjas ir atiduos visą save, žinot, nesitaupydamas. Abi šių metų dvikova su principiniu varžovu Kauno Žalgiriu dėl traumos Butkevičius buvo priverstas stebėti iš šalies, tačiau pajusti tarp amžinų varžovų tvyrančios ypatingos atmosferos tai nesutrukdė. Iš viso to ažiotažo, kas vyksta prieš rungtynės ir panašiai, tai be abejo, kad gali jausti ir čia, kai žaidėm Vilniuje, beprotiška atmosfera buvo, tai iš dalies labai smagu ir tokiose varžybose visą laiką norisi žaisti, žinot, nes tas tokia emocinė bomba, tai beprotiška. Jeigu mėgsti krepšinį, tikrai turėtum sekti LKL Facebook'e. Įsigykite premium plovimą ir su ekstra klap kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Vichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Fly, fly, butterfly, ride a better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą. Su Ukrainos avialinijomis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. BetSafe. Lažybos. Kazino. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas. Su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Gerą vakarą Delfi televizijos žiūrovai, sveiki gyvi mili bičiuliai. Nauja darbo savaitė mes pradedame nuo BetSafe LKL pirmenybių rungtynių. Numeriu rungtyniauja Perišas Petis, pataikantis dabar iš po krepšio. Ir 77-asis Toma Dimša prižiūrintis Gediminas Žalalis, dabar pralaimintis mikro dvikovės rungtynės žaisdamas po 22 minutės renka po 6 taškus, atkovoja po 6,5.
kuriam klyjuojama lyderio etiketė, bent jau iki traumos. Jis kažką panašaus demonstravo į tai Eigirdą Žukauskas iš fantastikos srities besibaigė. Čiukinas kova dėl kamuolio pralaimi, penktą kamuolį praranda Vytautas Tilijanų. Tai verčia trim taškais. Patogų kamuolį mestelėjo Dimšai. Gediminas Maceina, perišas Peti iki galo. Užtikrintai žaidžia šis žaidėjas, turintis. Čia Liandželo iš pokrepšio, meistriškai. Vytautas turi keturias pražangas, perišas Peti tą žino. Liandželo bolas, manau, taip pat. Pataiko perišas Petis, dedantis galutinį tašką. Tik dabar jį pasiekia kamuolys. Žalalio palikt laisvą negalima, čia vėl rizikavo. Vigincas su Dimša, noras atsiskaityt su lietuviu, Peti taikliai. Neateina, jūs tai kamuolys neturi daug fizinės jėgos. Pataikė tik Eigirdas Žukauskas. Vigincas. O antrasis Alana Viginso. Tolimas metimas. Vigubina prieš jį prieniškiai. Antrą kamuolį iš eilės dovanoja svečiam. Sinica iš viršaus. Penktasis Justo taškas. Galima bus paklausot rungtynių pabaigai dar. Šį krepšininką švariai Sinica dirba gynyboje prieš Petrilevičių. Tomas Dimša iki galo, iš viršaus! Visų pirma kalbu apie gynybą. Žukauskas dar kartą laisvas pataiko, pagaliau! Neria po krepšiu, Petrilevičius iš viršaus! Metimas netaiklus, 10 sekundžių, minutas. Be pražangų turi dėti dabar dzūkai, Linkevičius. Pataiko Linkevičius 3.80, 79, bet jau tik 2.8. Stilianų gaudamas už marškinėlių, Martynas Linkevičius, nesportinė pražanga. Vytautas lieka turnyro lentelės dugne. Trečias tarpusavio mačas šiame sezone baigėsi dzūkų pergalę. Perišas Peti dar pataiko iš aikštės vidurio. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos kazino. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas. Su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it... being awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Ką
grįžtame į Pasvalį, čia jau netrukus antroji rungtynių pusė tarp šeštą vietą BCF LKL pirminybėse užimančios Pasvalio pieno žvaigždžių ekipos ir septintoje vietoje žygiuojančios Alytaus Dzūkijos. Atkaklios, pakankamai dinamiškos buvo rungtynės pirmoje savo pusėje, 39-35, toks yra šiuo metu mačo rezultatas, aikštė šeimininkai priekyje ir aišku pagrindinis to kaltininkas yra Jakensas Maniga, jau 17 taškų surinko pieno žvaigždžių komandos kanadietis, rezultatyviai labai rungtyniaujantis ir truktelėja savo komandą antrajame rungtynių kelinuke. Na, taip pat labai naudingai šeimininkų gretose žaidžia Trevonas Jūzas, tik trys taškai, tačiau 6 atkovoti kamuoliai ir 5 rezultatyvūs perdavimai, taip pat 15 naudingumo balų, Viačeslavas Bobrovas pelnė 7 taškus, Martynas Varnas 5. Dzūkijos gretose tokių aiškiai išreikšto lyderio kaip Maniga nėra, po 6 taškus pelnė Gediminas Žalalis, Paulius Danisevičius ir Čelzas Kelisonas. Aš žiūrint į komandinę statistiką, ji... Viačeslavas Bobrovas pelno taškus. Na, pieno žvaigždės taikliau atakuoja į žaidimo kiek daugiau nei 50%. Dzūkijos pataikymas 38 tik tai procentai ir ypač nekrenta tritaškiai. Šiai komandai vienas pataikytas iš 7. Dzūkija laimi kovą dėl kamuolių 21-19. Rezultatyvių perdavimų daugiau atliko šeimininkai 10-8, o klaidų skaičius identiškas. Po 6 kamuolius prarado abi ekipos. Sėkmingai čia apsigynė pasvaliečiai Trevonas Hjūzas prieš Paulių Danisevičių. Ausijas, na šiandien... Minusinis Arturas Ausijas, nesiklosto šiam gynėjui rungtynės, minus 2 naudingumo balai, atkovoja kamuolį pasvaliečiai, po netaiklaus tolimo metimo, Jūzas. Trevonas Jūzas pataikė pirmąją baudą. Antroji taip pat taiklė. Blokas iš Viačeslavo Bobrovo. Na, šiuo metu vyksta dar dvejos BCF LKL rungtynės. Šiauliai antrajame kelinuke pralaimi Vilniaus Lietuvos rytui 20-37. Juventus prieš Neptūną tik tai pirmasis kelinukas ir 14-15 minimali klaipėdiečių žaidžiančių svečiuose persvara. Danisevičius labai aukšta trajektorija, metimas netaiklus, Gediminas Žalalis. Sima kamuolį po varžovų lenta, Viginsas, Žalalis iš toli netaiklus, tolimas metimas, Olisevičius. Bobrovas, aišku, nori centruoti prieš Perišą Petį. Gražus perdavimas kertančiam į baudos aikštelę Osvaldui Olisevičiui. Ir pirmą kartą šiose rungtynėse vienos komandos pranašumas yra dviženklis.
Viginsas, na, čia jau gražus prasiveržimas, Osvaldas Alisevičius atsiprašo komandos draugų, šiek tiek pasivoka gynybą. Jūzas iš toli, netaikliai. Pataiko ir dar vieną metimą Alanas Viginsas. Ir tokiais galingais žingsniais patenkintas savimi grįžta prie savojo krepšio. Bobrovas antrasis mėginimas šiandien iš toli. Netaiklus Manigaima kamuolį. Ausėjas. Atsipalaidavo nuo varžovo, bet metimas netaiklus. Puolime skiria pražangą Tomas Jasevičius labai išraiškingais savo gestais. Gediminas Žalalis buvo neteisus po varžovų krepčiu. Jūzas labai lengvai prasprūsta pro kelis varžovų krepšininkus. Trevonas Jūzas, septintasis jo taškas. Menisevičius pritrūksta tikslumo, nors situacija buvo tikrai gera. Osvaldas Alisevičius užsigalvojo apie perdavimą, praranda kamuolį. Peti perdavimas Čiukinui ir du baudų metimai. Du keitimai Dzūkijos ekipoje. Nikas Tilijanų ir Mindaugas Sušinskas grįžta į žaidimą. Čiukinas ką tik pelnė trečiąjį savo tašką, dabar prideda ir ketvirtai. Maniga, reidas po krepšiu, sustabdytas be pražangos. Stilianų, puiki, Trevono Hughes'o gynyba, taškų nėra. Matosi, puiki atmosfera. Pieno žvaigždžių komandoje prie pargriuvusio Viačeslavo Bobrovo iš karto skubėjo net trys komandos draugai, norėdami padėti jam atsikelti. Trečioji komandinė jau pražanga Lietuvos Dzūkijai per penkias beveik sužaistas minutes. Viginsas jau ne pirmą kartą panašiai ginasi prieš centruojančius varžovus, tiesiog atsitraukė nuo jų, netenka kontakto su oponentu puolantis krepšininkas ir taip praranda kamuolį. Būtent tokį pamatėme, tokį įvykių tėkmę.
Nikita Balašovas grįžta Pieno žvaigždžių ekipoje. Pakeitė Viačeslavą Bobrovą. Perima kamuolį Džėjus Maniga. Reidas po krepšiu ir 2+1. Dar aišku pataikyti reikia tą ekstra baudos metimą, bet labai gražus reidas perimus pačiam kamuolį. Šiandien sunkiai, labai sunkiai sustabdomas Džėjus Maniga. Bauda netaikli, Olisevičius buvo nusiėmęs kamuolį po varžovų lenta, bet dabar jau Nikas Stilianu skuba į priekį, 2 lengvi taškai iš pokrepšio. Retai pamatysi tokį dalyką, kad vienai komandai prametus bauda, kita iš karto suorganizuotų greitą puolimą. Jūzas per rankas, trumpas metimas. Čiukinas prašo kamulio ir sėkmingai žaidžia prieš gerokai žemesnį varžovą. Povilas Čiukinas. Tremonas Jūzas dabar su kamuliu. Perdavimas arčiau krepšio. Balašovas netaikliai. Alanas Vigincas aukščiausiai šoka į viršų po savojų krepšiu. Sušinskui puiki proga mesti iš toli. Vigincas ir pražangos. Vigincas stoja mesti baudų pirmą kartą šiuose rungtynėse. Na ir yra variantų, jog prames. 66% baudų pataiko vidutiniškai. Pirmoji taiklė. Antroji irgi. Pasiekė tikslą, komandas beskiria jau tik 2 taškai. Dzūkija buvo paleidusi pasvaliečius iki 10 taškų atstumo, bet dabar grįžta vėl į rungtynes. O dabar dar pražanga atakuojančiai komandai, tai yra Pieno žvaigždėms. Peti, gražus reidas po krepšiu ir taiklus metimas kairė ranka, o Nikitai Balašovui. Nesėkmingas šis nusileidimas. Pagal viską panašu į čiurnos traumą. Lisa Šoši yra registruota šioms rungtynėms, bet turbūt ne iki galo pasirengęs. Dabar minutės per traukėlę.
Brandus, tirštas, sodraus skonio. O šis švelnus, lengvas, su gaivia rūkštele. Dvaro kefyras, skaniausia renkatės jūs. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Klasiokai, negalės dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Pasvalyje atkakli kova ir rezultatas lygus. Sužaidus 7 minutes antroje rungtynių pusėje 49-49. Su kamuoliu bus pasvaliečiai, jų gretose traumą patyrė Nikita Balašovas. Ir panašu, kad šios rungtynės šiam vidurio polėjai gali būti jau ir baigtos. Teks versti su tuo, kad turi. Priminsiu, Lisas Šoši registruotas, bet iš to, kad nežaidžia, akivaizdu, jog dar nepasiruošęs žaidimui yra Kosovo rinktinės polėjas. Maniga labai sunkus metimas, bet kamuolį nusiima. Aikštės šeimininkai. Lekūnui jau reikia atakuoti ir 3 taškai. Pražanga prieš Alną Viginsą. Ir tai jau 6-oji pražanga šeimininkams šiame kelnyje. Alnas Viginsas, rezultatyviausias Dzūkijos žaidėjas, su 9 taškais stoja mesti baudų. Prameta. Antrąją baudą į Viginsas. Bobrovui perdavimas po krepšiu. Ir Bobrovas stabdomas pražanga. Norėjo grūsti iš viršaus kamuolį ukrainietis. Bet Mindaugo Sušinsko pražanga neleido to padaryti. Abi baudas užtikrintai sumetė Viačeslavas Bobrovas. Minutė 55, šeimininkų bandymas spustelėti. Varžovus labiau kosmetinis negu kas nors iš rimtųjų. Viginsas sukasi perdavimas Čiukinu ir du lengvi taškai iš pokrepšio. Jūzas numeta į kraštą, čia tarsi nebloga proga, Bobrovas dar bandė kautis dėl kamulio po netaiklaus Tomo Lekūno metimo. Strianų visiškai laisvas ir 3 taškai. Pagaliau gera proga sukurta šiam Dzūkijos legionieriui. Pirmoje pusėje prametė porą tolimų metimų, dabar atakavo taikliai.
Bobrovas dar kartą iš toli. Ir dar kartą netaikliai. 54-55. Stilianu labai jau komplikuotas šis slalomas varžovų krepšio link. Metimas buvo netaiklus, o šeimininkai kamuolį gali kontroliuoti beveik iki trečiojo kėlinuko pabaigos. Jūzas, gražus suktukas ir du taškai. Na ir Viginsui dar pražanga po krepšiu. Tomas Lekūnas siunčiamas mesti baudų. Abi baudos sumestos, lieka 5 minutės ir minutės pertraukėlė. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės. Yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. Paskutinė trečiojo kilnuko ataka, be abejo, lieka 5 sekundės, ne 5 minutės. Atleiskite už tą klaidelę, susipinė liežuvis ir svečiams lieka 5:01. Stilianu su kamuliu, jo metimas iš toli per trumpas. Tuo ir baigėsi šis kilnys, 58-55, priekyje nedidelė persvara aikštės šeimininkai. Įsigykite premium plovimą ir su Extra Club kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Bichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą. Su Ukrainos avialinijomis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. BetSafe. Lažybos. Kazino. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas. Su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Pasaulio kultūros centre
Grįžtame į Pasvalį, dar jūsų ekranuose įdomiausi šių rungtynių epizodai, gražiausi šių rungtynių epizodai. Maniga pristabdytas po pertraukos, 17 taškų buvo surinkęs iki jos ir trečiajame kėlinuke pelnė tik tai 2 taškus. Šis pieno žvaigždžių komandos kanadietis ir jo sustabdymas, aišku, Dzūkijai leidžia kvepuoti nugarą aikštės šeimininkams. Žalalis atlieka perdavimą Viginsui, netaiklus tolimas metimas. Lekūnas jau pataikė tolimą metimą šiandien, bet ne šį kartą. Peti. Ilgai tęsiasi ši svečių komandos ataka, gražus perdavimas Povilui Čiukinui. Ir Čiukina šiandien žaidžia naudingai, labai naudingai savo komandai. Pelnė jau 10 taškų, gerokai viršydamas savo sezono vidurkį. Kuris siekia 5,2 taško. O čia su sėkmės elementais taškus pelno aikštės šeimininkai, Viačeslavas Bobrovas. Jam bus įrašyti šie taškai. Perdama Žalaliui ir 3 taškai, Gedimina Žalalis. Lygina rezultatą, 60-60. Ausijas, na vėl prastokas perdavimas. Gelbėjo situaciją Maniga, bet taškų nėra. Stilianu palei galinę liniją, Čiukinas nepataiko iš idealios situacijos Povilas Čiukinas. Lekūnas nusiėmė kamuolį po Varno netaiklaus metimo. Maniga irgi nėra 3 taškų. Kova dėl atšokusių kamuolių šiandien apylygė. 33 nusiėmė Dzūkija, 32 kamuolius pieno žvaigždės. Vigincas iš toli, netaiklus metimas, kamuolį ima Trevonas Jūzas. Pats imas iniciatyvos Jūzas, netaiklus metimas ir Nikas Tilianu sugrebė kamuolį netoli savo baudos aikštelės. 6:40 iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Čarlzas Kelisonas puolime rėžėsi į varžovą, į Džėjų Maniga ir užsidirba asmeninę pražangą.
8 sekundės jau tik lieka polimui. Maniga nepataiko, nepavyksta pakartoti metimo ir Slavui Bobrovui. Šansas į priekį išsiveršti Dzūkijai. Žalalis iš toli. Netaikliai. Lekūnas veržiasi arčiau krepšio, pražanga dar ties tritaškio linija. Jūzas labai gražiai žaidžia prieš Čelzą Kalisoną. O šiandien naudingiausias savo komandoje yra Trevonas Jūzas. 22 naudingumo balai. 9.8 kamuoliai ir 6 rezultatyvus perdavimai. Taigli pirmoji bauda. Stilianu priima kamuolį. Jūzui trečioji asmeninė pražanga, antroji komandinė aikštės šeimininkams. Žalalis stumimas į nugarą. Stilianu, na kur bėga Varnas, visiškai nesuvokiama, tiesiog grubi gynybos klaida, kurią idealiai pasinaudoja Dzūkijos krepšininkai Niko Stilianu asmenyje. Maniga, Bobrovas po krepšių nėra taškų, Viginsas ima kamuolį. Kaširovas ne pagal taisyklės stato užtvarą. Na dabar žemų penketų žaidžia. Pasvaliečiai, Tomas Lekūnas turbūt vidurio polėjo pozicijoje reikia manyti prieš Anatolijų Kaširovą. Įdomi mikrodvikova. Jeigu jį ką nors nulems, jeigu matysime perdavimų Anatolijų Kaširovai, Trevonas Jūzas nepataikė iš vidutinio nuotolio. Viginsas. Pražanga vis dėlto sušvilpta. Ketvirtoji
Viginsas taikli bauda. Antroji taip pat. 62-65. Sušinskas keičia Alaną Viginsą Dzūkijos gretose. O Trevonas Jūzas pradeda naują šeimininkų polimą. Stogas, bet su pražanga. Jūzas šiandien neprametęs dar baudų. Dabar prameta. Antroji tikslesnė. 63-65. Ir jau mažiau nei 4 minutės. Ketvirtajame būtent kelinyje, nes pagal tai, kaip klostosi mačas, visai įmanomas ir pratesimo scenarijus. Žalalis nepasinaudoja idealia jam sukurta galimybę. Nepataikė kairę ranką iš pokrepšio. Jūzas vėlimas iniciatyvos. Varnas nusiima kamuolį po varžovų krepšiu. Maniga, reidas gražus ir vėl pražangos. Galimybė lyginti rezultatą. Džiai Maniga. Ir Maniga nepataiko baudos. Šiandien be keitimų žaidžia Džėjus Maniga. Palsėjo truputį tik pirmo kelinuko pabaigoje ir likusi laiką arė aikštėje. Į kovą perdavimas ir praranda kamuolį Dzūkai. Maniga vėl pro kelis varžovus ir šį kartą jau pražanga puolant. Ir minutės pertraukėlė Pasvalyje. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas. Su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Tris kartus daugiau pieno, tris kartus daugiau baltymų. Pieno žvaigždžių graikiškas jogurtas. Vichy Classique, tyras, išgrynintas sidabru. Klasiokai, negalėsiu dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Gali
Baigėsi minutės pertraukėlė. Šiaurės Lietuvoje, Pasvalyje, 64-65, 2 minutės 45 sekundės iki ketvirtojo kelnio pabaigos. Dzūkija turi vieno taško persvarą. Stilianų apylaisvis ir pataiko. Nikas Stilianų. Ausėjo netaiklus metimas. O kamuolys atiduodamas Alitaus Dzūkijai. Diginsas braunasi pro Osvaldo Lisevičių nelabai sėkmingai. Stilianų 3 sekundės atakai. Neliečia kamuolys. Lanko ir baigėsi atakai skirtas laikas. Prisipažino suklydęs rungtynių arbitras, neleidęs tęsti pradėto puolimo aikštės šeimininkams. Bereikalo stabdomas buvo rungtynių laikrodis, o pasvaliečių ataka nesėkminga. Tiksliau Povilas Čiukinas kyštelėjo ranką ten, kur reikia, kada reikia. Petį. Perišas Petį per rankas. Kam atitenka kamuolys nuo Čiukino. Ir minutės per trukėlę. Rule number one, in flavor we trust. Canes, change your soda. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą su Ukrainos avialinijomis. Ir šių laikai ir baigėsi. Finbi.lt pirmas draugiškas būdas skolintis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Pasvalyje svarbiausios rungtynių akimirkos. Dar prieš tai žvilgsnis į kitas arenas. Šiauliai 53-59 pralaimi Lietuvos rytui. Tai trečio kėlinio rezultatas. Pasibaigus dviem kėliniams su dienos Juventus 35-39 pralaimi Klaipėdos Neptūnui. O čia pasvaliečiams reikia... Anot mačio pranešėjo aktyvaus palaikymo, iš tikrųjų jo reikia 64-67, bent jau šiai akimirkai arčiau pergalės. Trečiosios bei iš eilės pergalės yra Alytaus Dzūkija. Obrovas. Gali brautis ir prieš Povilą Čiukiną. Sunkus, bet taiklus Viačeslavo Bobrovo metimas. Išmuštas kamuolys Žalaliui iš rankų, jau prasidėjo paskutinė ketvirto kėlinio minutė. Perimtas kamuolys Trevonas Hjūzas. A, tik bravo galima pasakyti už tokį epizodą Trevonui Hjūzui.
Ir 68-67. Petį išmuštas kamuolys jam iš rankų, Arturas Ausijas su juo. Gal Bobrovas šį kartą prieš gelokai lengvesnį oponentą, Olisevičius gali uždaryti rungtynes. Ta ir daro Osvaldas Olisevičius, 71-67, galinga šeimininkų spurtas ir Dzūkija priversta prašyti minutės per traukėlės. Vichy Classique, tyras, išgrynintas sidabru. Bet safe, lažybos, kazino. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Septyninulis. Tokia įspūdinga nepilnos minutės atkarpa, kurią suorganizavo Pasvalio pieno žvaigždžių komanda. Treonas Jūzas vagė kamulį iš varžovo lygioje vietoje. Po to Osvaldas Olisevičius tarstelėjo savo žodį nuo trijų taškų linijos ir labai gera dabar yra šeimininkų situacija ir labai nepalankė, aišku, svečių komandos padėtis. Čiukinas ieško Stilianų. Šio metimas taiklus. 71-69. Dabar dar vieną minutės per traukėlę. Brandus, tirštas, sodraus skonio. O šis švelnus, lengvas, su gaive rūkštele. Dvaro kefyras, skaniausia renkatės jūs. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Rule number two, you gotta stick with it. Change your soda. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Ir šių laikai baigėsi. Finbi.lt pirmas draugiškas būdas skolintis. Na ką, baigėsi minutės per traukėlę. Komandos nori tartis kaip įmanoma ilgiau. Ir tai reikia daryti. Šeimininkai turi dviejų taškų pranašumą, trapę persvarą, bet laiko lieka labai nedaug. 17 ir 1/10 sekundės dalis. Du variantus matau Dzūkijai. Arba bandymas iš pradžių perimti kamuolį, o po to aišku pražanga, jeigu to nepavyksta padaryti. Du tik tai realus variantai siekiant gelbėti šias rungtynes. Pražanga. Pavyko išmesti kamuolį pasvaliečiams. Osvaldas Olisevičius, na, patikimas metikas. Žiūrėsiu. Šį sezoną 86% pataikomų baudų. Ir antroji bauda taiklė. Čiukinas meta iš toli, na tai tikrai ne variantas. Dzūkija atkovoja kamuolį, dar kartą Povilas Čiukinas ir pataiko. Tolimą metimą, bet lieka tik tai kelios dešimtosios sekundės dalys
Ir tai yra tokia pabaiga. Povilo Čiukino tritaškio neužtenka. Alytaus Dzūkijai pieno žvaigždės iškovoja antrą pergalę iš eilės ir turnyro lentelėje kyla bent jau kuriam laikui į penktąją vietą, aplenkdami Šiaulių komandą. Na, dar gali šiauliečiai, jeigu nugalėtų Vilniaus Lietuvos rytą, prisijungti prie pieno žvaigždžių ekipos. Taigi toks krepšinis, iš tikrųjų puikios rungtynės, gražios, dinamiškos, įdomios rungtynės iki pat paskutinės akimirkos. Ir pergalę čia švenčia Pasvalio pieno žvaigždė 73-72. Ačiū, kad žiūrėjote šią mūsų transliaciją. Su jumis buvo komentatorius Gediminas Seklaitis. Dėkoju už dėmesį. Viso geriausio. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Išaugote pergalių. Restoranus The Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas. Su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Tai kliausias pasirinkimas. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class, we call it... being awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence.